Savaitgalį Vilniuje Fabijoniškių seniūnijoje praūžė visus šeimos narius jungianti šventė Mes šeima. Joje dalyvavo ir tradicinio karate klubo Danas nariai, kurie supažindino šventės svečius su šia sporto šaka. Renginio pradžioje klubo Danas instruktorė Justė Baltrušaitytė visiems pravedė apšilimą. Vėliau sportininkai atliko parodomąją programą, kurią sudarė kihon atskirų karate technikų rinkinys, kata kova su nematomu priešininku ir kumite kova. Po techninių elementų žiūrovų dėmesį prikaustė pavojingi karatistų triukai. Koks jausmas kaip tau? Vis tiek stiklas būna, nu, matėm sudaužę, tai yra aštrus daiktas, tai ar jisai nesulenda į nugarą? Taip, iš tiesų keista atrodo aštras tas šukės, tačiau kai tu guliesi atsipalaidavęs, būdamas visiškai ramus, tai būtų tas pats, kas tu gulėtum ant žolės. Iš tiesų, jokių dūrių, jokių skausmų, visiškai nieko nesijaučia. Bet turbūt namuose to bandyti nereikėtų? Ne, tiek bandyti iš tiesų nereikėtų, galbūt tai turėtų daryti tik tai tam tikri asmenys, kurie su tuo susiduria, kurie treniruojasi ir žino, ką daro. Parodomosios programos pabaigoje klubo instruktorius Norbertas Motiejūnas atliko tamašivari testą. Lentų laužimą kumščiu, alkūne ir koja. Žmonėm paprasčiausiai supažindint, kas tai yra karate, kad tai nėra tik tais kova, kad tai nėra tik tais, kaip žmonės traktuoja muštynės ir panašiai, kad tai yra ir mankšta, ir sportas vaikams, ir užsiėmimas, ir laisvalaikio praleidimas, pabuvimas su šeimomis, žinoma, ekstremalus stiklai, lentos, kad tai viskas yra pasiekiama. Manau, kad pagal sportą visi matė, kad galėjo sportuoti nuo mažiausio iki didžiausio, o kad dėl prisijungimo, tai patys matėte. Žinoma, kad visi gali prisijungti.